Kol Lietuvos daržininkai svarsto, ar verta kooperuotis, kolegos Latvijoje turi jau 3 gamintojų organizacijas. Vienos iš jų kooperatyvo Mūsmajų Darzenį valdybos pirmininkė Edytė Strazdinė įsitikinusi, kad būtent gamintojų organizacijos yra daržininkystės plėtros ir rinkos stabilumo garantas. Principai kooperatyva. Kooperatyvo principai. Mes viską kartu parduodame, planuojame, žiūrime, kaip, kam, ką pavyko išauginti ir dar rudenį planuojame, ką veiksime kitais metais. Latvijos ūkininkų sąjungos ekspertė Marytė Gailytė pabrėžė, kad Latvijoje integruotas daržovių auginimas taikomas jau 7 metai. Augintojai, kurie dalyvauja toje sistemoje, jau išmoko dirbti taikydami integruotą augalų apsaugą ir yra pasirengę 2014 metams. Ūkiai dalyvaujantis integruotoje gamyboje turi teisę tiekti savo produkciją pagal programą vaisiai mokykloms. Mes žinome, kad tokia programa veikia ir Lietuvoje, bet jums nuo to nei šilta, nei šalta. Latvijos vaikai valgo tik Latvijoje išaugintas daržoves ir vaisius, todėl kad mes turime integruotą gamybą. Bet Lietuvos ūkininkai puikiai įvaldė naujausias technologijas ir taip pat turi kuo pasigirti. Dabartiniu metu vėlgi aš nieko naujo nepasakysiu, nes, kaip žinote, mes deramės dėl Europos Sąjungos, kokia bus bendroji žemės ūkio politika po kitame laikotarpyje. Tai aš galiu pasakyti, kad esminių pokyčių pakol kas nenumatoma, bet sektoriui bus parama per gamintojų asociacijas. Vėlgi reikia šioje vietoje vis dėlto žengto žingsnis, padarytas gamintojų asociacijas, nes vien tik per tai mes praradome keletą milijonų, kai buvo kolio bakterija. Ta mes turim padaryti ir šią problemą įspręsti ir kada atsitinka ekstremali situacija, mes galėtume pasidengti tos nuostolius. Iš tikrųjų gaila buvo ypatingai agurkų, kurie Kietaviškėse užauginti ir nieks jų nepirko dėl tos masinės panikos, kurią pasėjo, skaitykim, atėjo jinai iš vakarų. Tai, sakau, buvo bandoma tai kompensuoti, tačiau mes negalėjom pasinaudoti, kadangi tokių formalių darbelių nebuvom atlikę. Tai čia irgi mums patiems visiems iššūkis ir aš galvoju, kad tai galėsim susitvarkyti. Ūkininkai yra pajėgus išauginti pakankamai daržovių. Svarbu, kad jos būtų išaugintos, taikant tausojančias aplinką auginimo technologijas. Tai būtų abipusė nauda ir daržovių augintojams, ir valgytojams. Šiandien džiaugiamės galėdami jūs supažindinti su tokia mokytoja, mokyklos direktore, kuria didžiuojasi tikriausiai visi Radviliškio rajono Pašušvio gyventojai. Tai Romalda Širnienė, nenuilstanti seminaitė mokyklos direktorė ir gimtosios žemės Jorio apdovanojimo visur ir visada pirma laimėtoja. Tai yra reikli ir reikalauja. Jeigu tu dirbi savo darbą, jeigu atlieki, jeigu viskas tvarkoj, būsi pamatytas, būsi pastebėtas, būsi pagirtas, viską. Jeigu kažką tai nori nutrinti ar nedadaryti, ar ką, aišku, būsi galbūt ir pabartas. O tas pabarimas tai nereiškia, kad jos bijoti, čia yra paprasčiausiai reiklumas. Visus mūsų vaikus, anūkus, jinai mokė. Jie labai aktyvi, energinga. Visi bijo jos? Nebijo. Paprasčiausiai jie supranta žmonės ir žmonės supranta ją. Vaikai nori visada išvažiuoti, pamatyti, pažinti mūsų kraštą. Be abejo, pasinaudojam ir mokinio krepšelio lėšomis, kurios yra skirtos kultūriniai pažintiniai veiklai. Tačiau dalyvaujame ir projektuose, įvairiuose akcijose, kad tik tai galėtų mūsų vaikai kuo daugiau pamatyti, daugiau pažinti. Ir be abejo, užaugę, aktyviai dalyvaudami, taip pat bus aktyvus mūsų krašto piliečiai. Dalyvauja, kiek man yra žinoma, dalyvauja įvairiuose komisijuose prie rajono savivaldybės, įvairiuose savivaldybės komisijuose. Taip pat organizuoja įvairius čia projektus, kurie pati vadovauja jiems.
taip kad jie sugeba. Kaip ir direktorė, bet ir kaip administratorius, kaip labai puikus vadovas, tai jeigu su tokiom savo asmeninėm savybėm, manau, tikrai galėtų vadovauti ne vienai valstybinėje ar privačiai ar kokiai įstaigai ir tikrai ne su vienu, ne su dviem dirbančiais, bet su šimtais. Mūsų Romutė pirma, o mes visi tiesiog paskui ją, nesvarbu, ar tai talkos, ar tai kažkokie tai renginiai, ar tai mūsų tautinės šventės, ar tai būtų ekskursijos. Iš tikrųjų, Roma, jinai ta žmogus, kuris veda mus, kuris neleidžia mums sėdėti ramiai. Mes, aišku, kartais gal truputėlį ir pyktelim, bet Romos pavyzdys iš tikrųjų užkviečia mus visus. Visada būti pirmiems, visada būti aktyviems, mylėti savo kraštą, džiaugtis savo krašto pasiekimais ir tuos tikrai pasiekimus garsinti tiesiog respublikoje visai. Pašušvio pagrindinėje mokykloje šiuo metu mokosi 116 mokinių iš Grinkiškio seniūnijos. Mokykla vienyje ne tik Pašušvio miestelio, bet ir aplinkinių gyvenviečių bendruomenių narius. Čia vienas pirmųjų rajone įkurtas jaunųjų miško bičiulių būrelis. Ponios Romaldos pastangų, iniciatyvos ir glaudaus bendradarbiavimo su Grinkiškio seniūnija, Radviliškio viešąja biblioteka, savivaldybė, dėka atgaivinta tarptautinė poezijos pavasarių šventė Pašušvyje. Siekdama išsaugoti ir populiarinti krašto amatus, skatinti įvairaus amžiaus vietos gyventojų verslumą, užimtumą, Romalda Širnienė inicijavo bendradarbiavimo sutarties su Radviliškio rajono savivaldybės etninės kultūros ir amatų centru pasirašymą ir jos įgyvendinimą. Kraštietės Lietuvos liaudies artistės Rūtos Staliliūnaitės atminimo įamžinimui Pašušvio miestelyje pasodinta guoba. Daug įvairiausių projektų jau įgyvendinama ir kuriama, bet didžioji dalis gyvenimo skiriama mokyklai ir mokiniams. Situacijų tokių, kad išvažiuoti, buvo ir pasiūlymų, ir buvo minčių gal kartais, kad gal važiuoti, bet ko gero nugalėjo tai, kad man čia gera, čia malonu, čia jaučiuosi rami. Čia turiu darbą, čia geri žmonės, čia sekasi, šalia manęs atrodo ir kitiem gerai, ir man šalia jų gerai, todėl aš niekur nenorėjau išvažiuoti. Buvo toks ir atvejas, kada buvo pasiūlyta Sidabravo mokykloje pavaduotoje dirbti, aš tuo metu čia dirbau mokytoja ir pionierių vadovė, nuvažiavau tą mokyklėlę. Pasižiūrėjau, nu ten gera, gražu, didelė mokykla, bet taip širdį kutena, kad ne, čia mano vieta. Ir vėl pasilikau. Buvo pasiūlymas Vilniuje švietimo mokslo ministerijoje dirbti. Tuo metu nežinojau, nei kur ta ministerija randasi. Tada Janinos Pašušvietės paprašiau kartu važiuoti į Vilnių, abi nuvykome. Pasikalbėjome ministerijoje su specialistais. Viliojantis pasiūlymas, bet ir vėl nugalėjo, ko gera, meilė kaimui, meilė žmonėms, meilė tiem vaikam, su kuriais dirbau tuo metu. Na ir po šiai dieną ir niekada nepasigailėjau, kad aš čia. Tikriausiai kitai būtų susiklostęs ponios Romaldos gyvenimas, jei ne jos vyras Kęstutis, kuris visada yra šalia. Prieš 26 metus Šiurnų šeima apsigyveno šiuose namuose ir užaugino 3 vaikus. Kęstuti, vaikams jūs buvo daugiau tėvas ar ir mamos vaidmenį kartais tekdavo suvaidinti? Nu, kartais tekdavo ir mamos vaidmenį. Žmona tankiai būdavo išvažiavo tai čia, tai kelionė, tai pasitarimė, tai kur tekdavo ir man pabūti, ir mamo kartais. Kiek kerčių šitame name laikote jūs? Tiek kiek yra. Visas? Negalima visas laikyti. Tai ką vyras veiks, jeigu aš visas kertės laikysiu? Tai va, kiek jūs laikot? Nu, ko gero, per pusę laikome. Ne, nu, gal biškai daugiau. Gal aš daugiau? Daugiau. Tikrai? Jo. Ko gero, reikia nu, pripažinti. Man ūkis, tai. Žmonai mėgimas, valgymai, skalbimas kažkur tai. Aš taip, darbų turiu ir tiesioginį darbą visada atlieku.
sąžiningai, pareigingai, tiek, kiek mano gebėjimai pačiai leidžia. Visada stengiuosi kiekvienam žmogui sutiktam ar nesutiktam, galiu telefonu visada padėti ir esu laiką, ir dieną, ar naktį, nes tai mano būdas. Aš specialiai to niekada nedarau, bet namams savo kaip mamos, kaip žmonos duoklę visada stengiuosi atiduoti. Stengiuosi nenuskriausti nieko, kad gyvenime paskui nesigailėčiau, nes pražiūrėtos akimirkos taip pat paskui sunkiai atsiperka galbūt. Dabar šie namai ištuštėja, vaikai gyvena miestuose. Bet kasdieną bendrauja su tėvais telefonu, kartkartėmis grįžta ir į namus. Kas dvi savaitės maždaug. Taip yra, tai iš tikrųjų tankį neišeina grįžti. O ko grįžti? Pas tėvus, tėvai, draugai, artimieji, tiesiog pasilgstam. Kurių mamos bruožų jūs ieškotumėt merginoje? Atsakomybės, darbštumo, gruodžis be abejo. Jis iš tikrųjų yra veikliai, jos yra visur pilna, bet jis atranda laiko visiems. Ir vaikam, ir žmonėm, viskam. Tai jos tikrai pakanka visur. Jūs sakėt, jūsų ūkis yra, tai koks tas ūkis? Nu, tai skaitau, labai nedėlės ūkis. Pora karvių, pora kiaulių, triušiai, vištos. Nu, žemė dar. O kiek žemės? Žemės dabar nedaug, 8 hektarai. Ir kas joje auga? 4 hektarai išnumoti yra ir 4 hektarai yra pora grūdinių, pora kažkur tai 1/2 hektaro bulvių, runkelių, paskui daržovės. Tai čia ir gyvuliukam, kad būtų ir savo taip, truputėlį? Taip, ir gyvuliukam ir savo. O kas karvės melžia? Na šitas malonumas tenka man. O žmona Romalda nemoka? Aš moku. Moku aš visus ūkio darbus dirbti ir karvės melžti moku, nors dabar aš jau neatsimenu, kada ir melžiau aš jas, moku ir dalgiu pjauti žolę ir šienauti ir nebijau nei jokio lokietiško, tokio valstietiško žemės ūkio darbo, nes tai man ir mėla tą daryti. Jeigu tai būtų nemėla, nemylėtumėm žemės, tikrai mes to ūkio ir nelaikytume. Daugelis dabar sako, o kam neapsimoka, viskas apsimoka, jeigu tą darai atsakingai ir su meilė. O man patinka ir žemė, ir medžiai, ir gėlės, ir paukščiai. Todėl atsisakyti tuo, kas yra brangu ir mėla, ko gero mums kiekvienam aš tikrai nesiruošiu. Niekada ir ko gero kaime gimiau ir visą gyvenimą bei pragyvenau, ko gero, liksiu čia. Ponia Romalda gyvena pagal posakį, ne šventieji puodus lipdo. Todėl dirba, mokosi, kuria, mezga, kepa, myli, padeda, bei stengiasi, kad visa tai, kas gražiausia ir svarbiausia, atsirastų mylimame krašte. Ir kaip taisyklė į šiame kelyje, visada pirma. Praėjusioje laidoje klausėme, kur Lietuvoje geriau gyventi – Alytuje ar Kaune. Šį kartą daugiau jūsų balsų teko Kaunui. Sveikiname laimėtoją ir dėkojame, kad balsavote. Šiandien klausėme, kur Lietuvoje geriau gyventi – Panevėžyje ar Šiauliuose. Balsuoti kviečiame internetu laidos svetainėje gimtojaižemė.lt arba telefono numeriu 86111-0909, siunčiant trumpąsią žinutę su tekstu Panevėžyje arba Šiauliuose. Kviečiame balsuoti visus turinčius nuomonę šio klausimu. Jūsų atsakymų laukiame iki trečiadienio 24 valandos, o rezultatus paskelbsime kitoje Gimtosios žemės laidoje ir interneto svetainėje gimtojaižemė.lt. Šiandien tiek laidoje. Susitiksime rugsėjo 1-ąją.